Nu tai sveiki, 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 sveiki. Ar pasiruošę šalčiams verksniai jūs jibani? A girdi tu, paduok biški šilumos. Liepos mėno, o čia dubakas, kaip suprasti? Im otepas, klausau tamsta. Gandonavičiau, mamutas tave skriaudžia. Tata taip, mamutas kiekvieną dieną reikalauja, kad skuščiau bulves, duočiau važinėti su dviračiu ir dar, kai nueinu į parduotuvę parnešti mamai batono, atima visą gražą, kurią mama man leidžia pasilikti. Ką? Atiminėja gražą nuo batono? Im otepas, tai sakai silpnesnius skriaudė, mamutai. Pats kaltas, kad Gandonavičius silpniausias. Kaip Rajon King čempionas, metu tau iššūkį. Ha, ha, ha. Imotepui meti iššūkį. Sukovojam ringę. Kas laimės, tas pasiima Gandonavičius sau. Gyventi atsibodo. Kaip tai pasiima Martyną? Aš juk ne kokia graža likusi nuo batono, kad mane pasiimtų. Atiliek dabar, Martynai. Dėdės kalba. Eina sau, tas imotepas dar ir mintis skaito. Rymu tavo iššūkį, mamutai. Pasirašom kontraktą tada, kad viskas būtų legalu. Susitinkam rytoj, o 4:20 ringė. Rysino imotepo kojos, stipriausios kojos pasaulyje. Ha ha ha. Netikiu, kad tu tikras imotepas. Tikras imotepas yra tik mitas ir legenda. Jis tikrai nestovi už tokius kaip Gandonavičius. Gandonavičiau! Mama, mamutai. Kur kriaušė? Suvalgiau pusryčiams. Suvalgiai? Tai dabar būsi mano kriaušė. Bokso kriaušė. Padėsi pasiruoš kovai. Tai ką, kaip visada, šį video remia nebe.com, geriausi žaidimai geriausiam kainom, šokyje nebe, užsipirki žaidimą, nusipirkę žaidimą, padarai ir džiman. O tai pasakysiu aš to. Čia du kovotai vėl susirinkę ten rajone, vėl kažkokios razborkės, kai šia naunėjimas prieš mamutą. Nu čia bus kova, man atrodo. Pažiūrėk, baim bam, porą smūgių iš naunėjimo, opa opa, mamutas jau sukrito kaip lapas, kokį gaidosą iš kojos ir baim galutinį smūgį, ką jau smūgį, opa į bazdylą. Ei, tu seni, būčiau aš čia būčiau sunaikinęs, aš tai imotepa, kas tas mamutas iš jis prasireidėlis. Eik mamutai garočiai į McDonald'ą pieno kokteilį susileis, matau, kad galvas skaudės tau iš ryto, iš po tokio ką jau smūgio. Nu ką, mamutai, bazaras buvo, susirink visus dantys, kuriuos įspjaudėjai ir daugiau negrįžk. O tu, Martynai, gali dabar gyventi naują gyvenimą, laisvą gyvenimą. Niekas prie tavęs daugiau nelys. Ačiū tau, dėde Imotepai, esi pats geriausias draugas. Ha, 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 juokauju. Imita bulvės kustuką ir eini į virtuvę bulvės kust. Kugelį buchūrams kepsi. Ne tau, Martynai, mėlynas dangus.